Labas vakaras. Labas vakaras, labas vakaras. Gera sugrįžti į gyvą eterį kartu su mūsų bendruomenė ir kartu su komanda. Gera visas matyti. Aš tikiu, kad šį vakarą mes turėsime interaktyvų susitikimą. Gera matyti jūs besijungiantį, sveika Reda, matau, sveika Dangyra, labas Agne, sveiki besijungiantys, gera matyti ir jausti čia visas besirenkančias meilės savo rubrikoje, kuri aktyvuoja pirmiausia mūsų Valentino šventę. Tai yra ta šventė, meilė šventė, kuri, aišku, mes galim švęsti kiekvieną dieną. Bet kaip ir minėjau, visada yra tos vadinamos kolektyvinės sutartinės šventės, kurios mus priverčia pasijausti, susimastyti arba palyginti save vis kitomis apimtimis. Todėl šiandieną, kad ir kur jūs besate, ar jūs esate Leonora Bijų Facebook puslapyje gyvai, ar jūs esate Leonora Bijų Instagramos puslapyje, aš noriu kviesti jūs bendrauti, rašyti. Ačiū tiems, toms, kurios kvietė, rašė ir siuntė savo klausimus. Ačiū toms, kurios dalyvauja meilės sau online mokymuose ir jau yra prisiuntę nemažai klausimų. Bet šiandien aš noriu gyvai tiesiog prisijungti prie vienos iš svarbiausių mūsų gyvenime temų. Tai yra santykiai. Santykiai yra tas momentas, kuris yra mūsų mokykla. Kas yra gyvenimas? Gyvenimas yra mokykla. Taip, ir mes į mokyklą ateiname mokintis, tobulėti, visada prisiminti, kas yra meilė, sugrįžti į meilę ir per meilę viską paleisti, atleisti, neutralizuoti ir išmokti nesinešioti ant pečių. Taip, kaip yra ta patarlė, ta, ką išmoksim ant pečių, nenešiosim. Dėl to šiandieną santykiai yra ne tik tai meilė su kitais žmonėmis, bet santykis su savimi, santykis su darbinė aplinka, santykis su savo partneriais. Tai yra ta tema, kurią aš norėčiau pakviesti mus šiandieną paaktyvizuoti, nes tai ir yra ta diena, kurioje mes galime pasiruošti, pasitikti Valentino dieną, sakykime, ne tik taip kaip komercinė arba vartotojiška diena, kad mes galim kažkur nueiti su antraja puse pavakarieniauti arba gauti dovanų, arba gauti gėlių, arba tiesiog paverkti, jeigu esame vienos, bet iš tikrųjų pažiūrėti į tai kaip į galimybę atšvesti save, laimėti kažką prieš save, nes mes turim savo senasias dalis, ir pažiūrėti, ką mes galim padaryti ryšyje su kitais. Taip, ir pagerinti savo kelionę, kelionėje į save, per save, į meilę. Taip, tad pradėkim šitą mūsų tematiką. Aš noriu pasidalinti su jumis keletą klausimų, kurie mane pasiekė šiandieną. Ir kurie mane kurie gali būti pasieks šiandieną gyvai per jūsų užduotus klausimus, tad galite uždavinėti klausimus čia. Vienas iš klausimų Gretos, kur rašo, kaip išlaikyti tą pirminį susidomėjimą vienas kitu bėgant metams. Jaučiu, kad po 3 metų kartu keičiasi santykių dinamika. Vyras mažiau rodo dėmesio, lyg ir stengiasi, bet vidinės ugnelės nesuvaidinsi. Mylima Greta, aš tikiu, kad šis klausimas pasieks ne vieną moterį ir ne vieną vyrą, nes tai yra santykių tematika, kuri yra labai svarbi. Taip per metus, kad ir ką mes bedarytume, pačius maloniausius dalykus, jie tampa kasdieniniai. Taip, ar mes maitinsimės pačiu skaniausiu maistu, ar mes būsime gražiausiose vietose, pasaulio vietose, ar mes gyvensim su mylimiausiu žmogumi, šios, sakykime, vertybės mūsų jautrumo ir mūsų sensorikos lygmenyje pradeda tapti tam tikrą prasme kasdieniškos. Taip, dėl to, atsakant Greta į tavo klausimą, kaip
paskatinti, sakykime, tą ryšį tarpusavyje. Vienas iš svarbiausių momentų pirmiausia susijungti su savimi. Nepamirškime, kad viskas, kas yra santykių tema, tai yra veidrodis, ką mes pritraukiame tam, kad galėtume pažiūrėti į save iš arčiau. Per santykius, ar tai bus darbiniai santykiai, ar tai bus santykiai, kuriuos mes vadiname intymų santykiai, ar tai bus santykiai su šeima, tai yra būtent tas veidrodis, kuris rodo, kur mūsų energetinė vibracija arba kur mūsų energetika, kur mūsų blokai ir laimėjimai yra mūsų viduje. Todėl grįžkime prie momento atsakant į Gretos klausimą. Ką daryti, kad partneris domėtųsi ir degtų tą aistros ugnelę, kuri buvo prieš 3 metus, nes šiuo metu gesta. Grįžtant prie to, mes turim suvokti, kad jeigu mumyse gesta aistros ugnelė pirmiausia su savimi, visa tai pradės gesti, aišku, ir išorėje. Todėl, kuomet mes norime, kad išorėje pasitvirtintų tas dėmesys iš partnerio, pirmiausia, mes turime kaip moterys sugrįžti domėtis savimi, savo sensorika, savo seksualumu, savo ryšiu su savim, atrasti ir susigražinti ryšį su savimi, lygiai taip pat, kaip mes turime ryšį su partneriu. Juk mes maitiname ryšį su savo antraja puse, mes maitiname ryšį su savo šeima, kodėl mes taip ilgai ir dažnai nerandame ryšio arba nerandame laiko maitinti ryšį su savimi. Kaip tai padaryti? Aš pagalvojau šiandieną, kaip man pasidalinti su tiek daug moterų informaciją, kuri man padėjo šiuos 7 metus eiti į savo svajonių santykius. Per šiuos 7 metus, kurie buvo pilni iššūkių, pilni nuoskaudų, pilni suklupimų, pilni ašarų, ypatingai vasario 14 dieną, kada visos poros eidavo į pasimatymus ir aš jausdavau tą, sakykime, vienišumo jausmą, kuris yra natūralus žmogiškas jausmas, kada mes ieškome santykių ir trokštame santykių, bet kol kas dar jų nepritraukiame tokių, kokių norėtume arba esame jų procese, ateina momentas pažiūrėti į save. Ir aš linkiu pažiūrėti, ar jūs esate santykiuose arba ne, pažiūrėti, kaip aš galėčiau pamaitinti ryšį su savimi tam, kad mano santykiai, kurių aš noriu, arba tam, kad mano santykiai, kuriuose aš jau esu, galėtų užsipildyti tą šviesą, kuri yra aistra, kuri yra aistra ne tik mylėti kitą, ne tik norėti kito, arba ne tik būti mylima arba trokštama, bet ir jausti tą gyvybės energiją viduje. Ir ta gyvybės energija būtent užsipildo tada, kada mes skiriam laiko, kokybiško laiko sau. Kokybiškos laiko sau aš be galo didelę struktūrą sudėjau meilės sau mentorystėje, tam tikroje, sakykime, online kursuose, kurie yra tokie gyvi, tokie intymūs ir tokie pilni moteriškos paslapties santykyje, ryšyje su vyriška gimine, ryšyje su savimi, ryšyje su šeima ir, aišku, darbiniais santykiais. Ir tie mažyčiai dalykai, pavyzdžiui, kaip vienos iš praktikų, ryšys su gimda. Gimda yra tavo jėgos vieta. Todėl, jeigu tu net nesi kol kas pasiruošusi nerti į tolimesnę, sakykime, informaciją, kuri yra sukaupta per mano 7 metus kelionės į mano tobulus santykius, kuriuose šiuo metu aš esu, tu gali pasidalinti tiesiog mažyčiais receptais, kuriuos aš tau noriu pasiūlyti. Tu kiekvieną dieną, kada tu esi galvoje arba ryšyje, pametus ryšį su savo širdimi, vienas iš svarbiausių momentų moteriai yra sugrįžti į kūną. Bet sugrįžti į kūną niekur daugiau, bet į gimdą. Gimda yra viena iš mūsų centrų, kurioje kaupiasi energija, jėgos, gyvybinė energija ir, aišku, resursas, per kurią tu didini savo intuiciją. Tad jeigu vien tik tu kiekvieną dieną iš galvos pereisi į savo gimdą, tavo gimda aktyvizuos tavo širdį ir tavo širdis pradės vesti tave intuicijos keliu. Jeigu nori sužinoti daugiau, kaip tu gali tobulinti savo ryšį su savimi, aš tave kviečiu pasinaudoti mūsų
nuostabią galimybę šios Valentino meilės dienos proga šią savaitę iki pirmadienio visą šią savaitę gauti online mokymus, kurie yra sukurti, išpuoselėti ir sudėti perliukai, kaip galima pridėti sau daug, daug galimybių tobulinti ir gražinti save iš vidaus ir tobulinti savo santykius yra mūsų meilė sau mokymuose. Šie mokymai šiuo metu turi 88 eurus nuolaidos ir tu gali įsigyti juos vos už 100 eurų. Daugiau gali sužinoti, jeigu esi Instagramos kanale mano bio, nuorodoje, arba jeigu esi Facebook kanale, yra viršuje nuoroda, kurią galėsi paspausti ir įsigyti šią galimybę arba pasidairyti daugiau apie šiuos mokymus. Nu, aš toliau noriu pereiti prie tolimesnių klausimų, kurie gali pajudinti galbūt ir jums aktualią temą, arba rašykite man klausimus, jeigu esate šiuo metu gyvai Facebook'e arba Instagram'os kanale, aš būtinai norėsiu į juos atsakyti arba bent jau pasidalinti vieną arba kitą praktiką. Nes praktika visada mums padeda integruoti mūsų sąmonę į kūną ir kūnas aktyvizuojasi, aišku, energetiškai, energija didina mūsų materializacijos procesą, tai yra gyvenimo pokyčius ir taip mes galime keisti savo požiūrį, savo įpročius, savo mintis ir savo veiksmus. Taigi, Ugnė sako, kaip išlikti drąsiai, nebijoti kalbėti ir turėti savo tvirtą nuomonę. Ugnės istorija, kurią jinai pasidalino su manimi, jog jinai yra labai jautrus žmogus, jog labai dažnai jinai jaučia, sakykime, polimą iš vyriškos giminės pusės arba neteisingą vertinimą jos darbe ir dėl to dažnai jaučiasi, pajaučia pyktį, jaučia bloką, jaučia baimę ir negali iškalbėti savo tiesos. Ir tas momentas, aišku, atsiranda gerklėje. Aš tikiu, kad ne viena iš jūsų esate jautusi tą bejėgiškumo momentą, kuomet negalite pasakyti arba išsakyti tų minčių, kurias norėtumėt iškomunikuoti su prieš jūs stovinčiu žmogumi, kur galbūt jis arba ji netaip supranta jūsų realybę. Ir tas komunikacijos kanalas, aišku, irgi yra susijęs su ryšiu su savimi. Kuomet mes iki galo nevertinam save, nes kažkada galbūt vaikystėje arba tėveliai nevertino savęs patys ir nevertino tavęs, ar tu paauglystėje iki galo nepatyrei palaikymo iš išorės ir nesukaupiai tos energijos pralaidumo savyje su savimi, kur galėtum savo atleisti už klaidas, kur galėtum save priimti, kokia esi netobula šiuo metu, nes nei vieno iš mūsų nėra tobulų, mums tik atrodo, kad kiti tobulesni negu mes, bet čia yra tiesiog sąmonės, sakykime, tokia iššūkis arba žmogaus įprastinė programa, kur mes dažniausiai matome kaimyno žolę žalesnę. Todėl grįžtant prie šio klausimo, aš noriu priminti kiekvienam, jog energijos blokas yra realus, materialus, apčiuopiamas dalykas mūsų gyvenime. Ir tai pasireiškia per tokius dalykus, kaip mes negalime iškomunikuoti, mes nuryjame, mes jaučiame bloką, mes neturime kaip prakvėpuoti, mes jaučiame polimą iš kitų žmonių. Ir kiti žmonės arba situacijos mums te rodo, kur mums reikėtų padirbėti. Nieko asmeniško šioje realybėje nėra. Mums viskas, kaip gyvenimas, kaip santykiai yra priminimas, jog tai, ką aš pritraukiu savo išorėje, aš tą sukūriau savo viduje. Ir tam, kad galėčiau tai pakeisti, taip kaip mes fiziškai žiūrim į savo veidrodį ir matom save veidrodyje, mes nepuolam veidrodžio ir nekaltinam jo, mes galim sugrįžti į tą žmogų, į kurį mes žiūrim per veidrodį ir priminti sau, jog jeigu aš tai matau, kas man nepatinka, aš galiu sugrįžti į save ir imti tai keisti. Todėl grįžtant prie šito klausimo ir pokyčio komunikacijos, atstovėjimo už save, suvokimo, jog kiekvienas žmogus gali ne visą laiką suprasti tai, ką jūs norėjote iškomunikuoti arba tai, ką jūs turėjote omeny,
jūs galite pirmiausia pradėti dirbti su energetinių blokų panaikinimu. Mūsų meilės savo programoje yra nuostabi, galinga praktika, kuri yra 7 energetinių centrų atblokavimo, perkrovimo, aktyvizavimo praktika, per kurią jūs galite pakeisti visą savo būseną. Jeigu šiuo metu jūs su šia 88 eurų nuolaidos galimybę negalite įsigyti šito produkto arba jums šiuo metu dar neskamba ir tai nėra dar laikas, aš tiesiog rekomenduoju pirmiausia priimti save per gydomąjį procesą, suvokiant, jog jūs išmokti sau atleisti pirmiausia turite pačios. Niekas kitas jums jūsų neišlaisvins, negu pačios mes galime išlaisvinti save. Vadinasi, išoriniai santykiai mūsų negali išlaisvinti taip, kaip mes galime išlaisvinti save viduje iš išorinių santykių. Kaip tai padaryti? Kuomet vyksta komunikacija, kurios jūs negalite iškomunikuoti per save. Pirmas dalykas, mes turime sugrįžti į save, kvėpuoti ten, kur jaučiate bloką, kvėpuoti giliai ir ritmingai, tol, kol jūs pradedate jausti palengvėjimą. Pavyzdžiui, jeigu gerklėje yra blokas, pirmiausia, aš įkvepiu į gerklę 4 kartus, sulaikau kvėpavimą 4 kartus ir per 8 kartus, per 8 sekundes, iškvėpdama per burną, išleidžiu visą tai, kas buvo susikaupta. Ir tai darau ne mažiau negu 8 pakartojimus. Galiu laikyti rankas ant gerklės. Ir tol, kol aš tai darau, tol, kol aš atkūrinėju, atleidinėju savo bloką, sukauptą bloką gerklėje šiuo atveju, taip, aš repetuoju savo mintyse, kaip aš norėčiau, kad būtų buvę toje situacijoje, kurioje aš negalėjau pasielgti taip, kaip būčiau, kaip idealiausiai norėjau pasielgti. Mūsų smegenys turi išmokti, patirti naujus scenarijus, tam, kad galėtume integruoti į savo fizinį kūną, į savo psichiką, naują scenarijos praktiką. Dėl to mes turim suvokti, kad mes galime keistis, bet tam turime suteikti savo kantrybės, laiko ir aišku, integracinio momento, kuomet aš padariusi klaidą, priimu save, atleidžiu savo, neteisiu savęs, padedu savo fiziniam kūnui praeiti per visus blokus, kurie, aišku, mus paralyžuoja ir suteikia netgi fizinio, ne tik emocinio skausmo. Ir tuo metu, kada aš tai darau per kvėpavimą, repetuoju savo idealiausią scenarijų savo mintyse, savo vizualizacijoje, savo atmintyje, kad tuomet, kuomet ateis naujas scenarijus mano gyvenime, o jis būtinai ateis, nes tam ir yra šita mokykla, kad mes, jeigu mums nepavyksta vienas egzaminas, mes būtinai tai sulauksime sekantį kartą, galbūt per kitus žmonės, galbūt per kitas situacijas, bet bus būtent apie tą patį energetinį centrą, apie tą pačią baimę, apie tą patį čia komunikaciją šiuo atveju, tam, kad jūs galėtumėt tai praeiti. Dėl to mes turime repetuotis, mes turime atjausti save, mes turime padėti save, mes turime išmokti gydyti save. Nereikalauti iš realybės, kad aš turėsiu, sakykime, teisingą rezultatą, kad aš turėsiu teisingą partnerį, kad aš turėsiu iš verslo pripažinimą, tik tuomet aš galėsiu komunikuoti idealiai. Nieko panašaus. Mes turime suvokti, kad aš pirmiausia tai darysiu tol, kol man gausis viduje su manimi. Aš atjausiu save tol, kol tai vyks su manimi. Kol visi blokai kils, kol mano baimė kils, aš repetuosiu tol, kol vieną dieną mano kūnas, mano psichika ir mano mintys atneš man naujus rezultatus. Aš mokausi vairuoti šitą automobilį, kuris vadinasi mano kūnas, mano emocijos, mano mintys, mano energija. Mes kalbam apie visus 4 kūnus, apie daugialypį gyvenimą ir dėl to aš noriu atkreipti dėmesį, kad viskas prasideda ir baigiasi mūsų viduje.
Matau, Mila Ana parašė vieną iš klausimų. Rašykite man klausimus arba duokit informacijos daugiau, jeigu jums rezonuoja. Ir žinokit vieną dalyką. Mano visada buvo svajonė didžiulė per visus šituos 7 metus, kada aš ėjau savo svajonių santykių link. Aš visada norėjau, kad man kažkas mane vestų už rankos. Ir mano intuicija, aišku, mano moteriškumas ir kitos moterys man padėjo tai daryti ir aukti savo santykėje su savimi, tam, kad galėčiau pritraukti santykius tau, kurių trokšta mano širdis, o ne to, ko aš nenoriu, tam, kad manifestuotųsi mano realybėje, kad aš pamatyčiau, ko aš nenoriu. Nes mes dažnai savo realybėje pritraukiam ne to, ko norim, o tai, kas esam. Tai, kas esam, vadinasi, mes pritraukiam partnerius, kurie ateina į mūsų gyvenimą parodyti, kurioje vietoje mes esame. Mes svajojame to, ko trokštame, bet esame, sakykime, kažkur kitur. Dėl to meilės savo praktika, kuri yra sudėta per meditacijas, per kvėpavimą, per judesį ir per informacinę struktūrą, viskas yra sudėta tau, kad tu pamatytum, kur tu esi ir ką tu galėtum padaryti ryšyje su savimi, ne laukiant neteisingų santykių, o jų išvengiant tam, kad galėtum aukti, evoliucionuoti ir pritraukti to, ko nori, tol, kol tu perkraudinėjai ir augini save. Todėl kantrybės, praktikos su savim, ryšyje su savim. Ir aišku, žinokite, kad šie metai, drakono metai, yra materializacijos metai. Todėl šiais metais mes negalime pasyviai tik svajoti. Šiais metais mes turime veikti. Veikimas yra, ką aš galiu padaryti naujo, kokią informaciją aš galiu integruoti į save, kad aš netapčiau kaip kitas, bet tapčiau savimi dar giliau, dar prasmingiau. Ir per savo pokytį viduje aš galėčiau keisti savo išorinę realybę išorėje. Taip? Mila komentaruose rašo, bet jei gimda pašalinta operacijos metu, kur nukreipti dėmesį meditacijos metu, susijungti su moteriška energija. Miloma Mila, ačiū tau už klausimą, labai geras klausimas ir dažnai mane klausia per mokymus arba online kursą meilė sau moterys apie gimdą, jeigu jinai yra išoperuota. Nepamirškite, kad fizinis kūnas turi visose, netgi jeigu vienas arba kitas organas yra išimtas, fizinis kūnas turi energetinį imprintą mūsų viso žmogaus fizikoj. Vadinasi, jeigu žmogus neturi rankos, jo energetinė ranka yra, netgi nors materialiai jos nebūtų. Jeigu moterį yra išoperuota gimda yra energetiškai, dėl to tavo jėgos centras, kad ir kur tu bebūtum, kad ir tavo gimta yra išoperuota, visada bus gimda, nes tavo moters kūnas yra sukurtas taip, kad išnešioti kūdikį taip, bet netgi jeigu moteris tos, kurios nėra mamos, jos gali naudoti gimdą kaip kaupimą energijos tam, kad galėtume mes atsiremti ją, per ją kurti ir per ją aktyvizuoti savo naujas materializacijas. Mes iš gimdos kūrėm, mes iš gimdos svajojam, mes iš gimdos puoselėjam savo intuiciją, atidarinėjam savo širdį ir tik tada veikiam per logiką. Atvirkščiai negu vyrai. Vyrai veikia iš galvos į apačią, mes veikiam iš apačios į viršų. Mums nereikia konkuruoti vien tik per logiką. Mes turim tokį galingą instrumentą – intuiciją, moteriškumą, tėkmę. Ir ta tėkmė yra savotiška struktūra netgi didžiausiuose versluose, kur mūsų jėga gali atnešti visai kitos kokybės į didžiausias struktūrinės sistemas. Todėl nenuvertinkim, o puoselinkim savo jėgos instrumentą, tai yra fizinį kūną. Fizinį kūną, savo širdį, savo jėgos centrą, savo intuiciją ir tai yra begalė būdų, kaip tai padaryti. Aš per savo sunkius gyvenimo tipus išmokau be galo daug naudotis meilės sau, kuri yra pirmiausia atlaidumas sau, priėmimas savęs, naudojamas savo jėgos, kuri slypi gimdoje, kuri kaupiasi gimdoje vietoj to, kad aš viską dalyčiau per mentalą. Ir patikėkit manim tiek, kiek
besu turėjus pokalbių, susitikimų ir struktūruotų, sakykime, struktūros reikalaujančių realybių, visada intuicija ir moteriška kokybė padeda nešti į struktūruotą sistemą, tai yra vyriška realybė, labai šviežios, švarios ir naudingos energijos. Todėl meilėje savo mes irgi dalinamės apie vyrišką ir moterišką energiją, kuri yra be galo svarbu mums atpažinti savyje, suvokti, kiek procentų yra tavo realybėje vyriškos energijos, moteriškos energijos, kaip tu jas naudoji, kurios moteriškos energijos yra sužeistos, kurios sužeistos vyriškos energijos, kaip tu pritrauki per šias savo, sakykime, dominuojančias energijas savyje, santykius su kitais žmonėmis ir kaip tai veikia tavo realybėje ir kaip tu jas gali pakeisti, jeigu tu giliau pasinersi į save. Visa šita struktūra yra meilėje sau, kurią gali perskaičius, užpildyti, atnaujinti savo ryšį su savim ir perrašyti realybę, kurią norėtum turėti bei praktikuoti. Visos galimybės yra būtent šioje, sakykime, mūsų meilės sau online mokymuose, kurie atnešė man be galo daug per šią praktiką, per šiuos 7 metus aš eidama praktikavau ne vieną iš šių praktikų, kurios atnešė man be galo daug naudos. Ir žiūrėdama į savo santykius šiai dienai, aš suprantu, kad jeigu aš nebūčiau nėrus į pasaulį ryšyje su savimi, į naujas galimybės patirti save, į gebėjimą pamilti, atleisti, susitikti save iš naujo, aš tų santykių, kuriuos turiu šiuo metu, tikrai nebūčiau turėjęs. Taigi, toliau apie santykius. Eglės klausimas. Kaip jūs laikotės? Ar turite, ar įdomu jums šiuo metu klausytis šitos informacijos? Aš tikiu, kad meilės tema yra neišsemiama, dėl to jūsų klausimai yra be galo naudingi. Rašykite, klauskite, vien jūsų prezencija ir erdvėje laikymas klausimų man atneša be galo daug įkvėpimo, nes aš jaučiu jūs čia ir dabar, o jeigu prisijungsite kažkada vėliau, žinokite, kad šie klausimai ir atsakymai visada bus gyvi tuo metu, kuomet jūs juos klausysit. Eglės klausimas. Norėdama, kad vyras pasikeistų, pasakiau, jog noriu išeiti mėnesiu iš namų, nes savaitgaliais jis išgirinėja. Nors jis užima svarbias ir labai aukštas pareigas ir yra labai ramus, šiuo metu yra supykęs ant manęs ir nebendrauja. Esame buvę vienoje terapijoje kartu. Ką man patarėte daryti? Mylima Eglė, ačiū tau už klausimą. Vėlgi, aš noriu sugražinti mus visas į tą patį sprendimo tašką. Jeigu aš ir tave, aš Eglė, kviečiu tiesiog, kadangi tu atsiuntėjai šį klausimą labai šviežiai šiandieną, aš tave kviečiu pastatyti save prieš fizinį veidrodį. Ir jeigu tu turi kažką, kas tau šiuo metu nepatinka ir tu nori tai pakeisti, ir fizinis veidrodis tau rodo išorėje, ar mes eisime į parduotuvę ir keisime veidrodį, nes jis netaip rodo, ar mes sugrįšime kaip kūrėjos, žiūrėdamos per veidrodį ir suvokdamos, kad pokytis prasideda viduje. Ir aišku, aš jaučiu, kad tu jau pradėjai daryti pokyčius. Aš jaučiu, kad tu jau atnešei kažką naujo į santykius, nes tu minėjai apie jūsų porų terapiją. Taip? Bet galbūt tam, kad tu galėtum išeiti ir padaryti pertrauką santykiuose, reikėtų paruošti tavo partnerį, sakykime, šiam suvokimui. Taip, nes kartais mes padarome moterys išvadas pačios savo vienos, nesidalindamos savo procesu. Ir gali partneriui atrodyti per daug įžulu arba per daug stipru duoti tik tai galinį rezultatą, jog tu šiuo atveju išeini iš namų, nes tu turėjai tokią patirtį, kaip jau išgirinėjimai savaitgaliais. Iš kitos pusės tu žinai, kad šis vyras yra nuostabus, jisai yra stabilus, ramus ir harmoningas. Dėl to šioje vietoje yra abipusė informacija jums vienas kitam. Tai, kad jisai išgirinėja, gali būti tai yra informacija tau,
gal kažko jums trūksta jūsų ryšyje tarpusavyje, tai kad to nori išeiti ir padaryti pertrauką, yra informacija jam. Bet tam, kad mes galėtume pakeisti kažką, mes turim pradėti komunikuoti, taip? Komunikuoti su savo veidrodžiu ir prisimti atsakomybę, neperduodant kitam žmogui atsakomybės, prisimti atsakomybę už save. Vadinasi, jeigu tu nori toliau tęsti šio santykį su šiuo žmogumi, aišku, jūs norite juos keisti ir puoselėti, taip? Bet pirmiausia, kol jūs kalbate su savo veidrodžiu, tai yra santykių partneriu, jūs irgi kalbate su savimi. Ką aš galiu padaryti savo kokybinėje realybėje tam, kad mano vyras sumažintų išgerinėjimą savaitgaliais, tam, kad mums atsirastų didesnis ryšys viduje, tam, kad įsižiebtų nauja ugnis mūsų santykiuose. Galbūt aš galiu padaryti, sakykime, tas, kas yra meilė sau, paleidimas mano energetiniuose centruose tam tikrų blokų, pražiūrėjimas savo vyriškos, moteriškos sužeistų energijų, sakykime, perspektyvą, sužinoti, kaip aš galiu aktyvinti seksualumą ir sensoriką savo viduje, kad mano fizinio ir energetinio kūno skambėjimas pasikeistų mano ryšyje su partneriu. Gal aš prieš išeidama iš namų ir bėgdama nuo to, kas mane skaudina ir kelia šią problematiką, galiu padaryti ir išsišnekėti kartu, aktyvinant partnerio atsiverimą man. Yra be galo daug būdų prieš padarant išvadas. Nes jūs jau įdėjote kažkokią, sakykime, įnašą savo santykiams, tai yra terapija. Didžiausia terapija tai yra gydymas savęs. Taip, šis atnešimas iš tavo partnerio pusės, mylima Eglė, tau parodo, kad kažkas skaudina tavyje, tai, kad nerodo tavyje, kad vyras nerodo tau tavyje dėmesio, nes tavo viduje kažkas nerodo dėmesio sau. Tad, mylima Eglė, labai rekomenduoju pradėti nuo ryšio su savimi, nuo komunikacijos su partneriu ir randimo tarpusavyje, kur yra tiesa per vidurį. Raskit per vidurį jūsų sprendimą. Tarp išėjimo iš namų mėnesiui ir tarp nebendravimo ir tylėjimo ir įsižeidimo iš partnerio pusės, raskite tą tiesą per vidurį. Ką galite vienas kitam nusileidę padaryti tokio, kad jūs priimtumėt viduriuko sprendimą. Tai ir yra santykių jėga, kada mes atsidarom ir peržengiam savo visus nuoskaudas, savo visus ego, savo visus limitus ir sakom, yra galimybė dar kažką pamatyti kitame, jeigu yra jėgų ir noro. Ir aišku, tuo pačiu aš noriu nerti į save. Nerti į save yra didžiausia jėga, ką mes galim padaryti su savim. Todėl dažnai moterys, kaip viena mama, Simona, manęs klausia, aš turiu 5 vaikus, turiu verslą, turiu vyrą ir turiu savo pomėgius. Kaip aš galiu dar turėti laiko sau? Ir tas atsakymas visada yra ne tik praktikų ryšyje. Laikas sau gali būti tau maitinant vaiką, tvarkant namus, rūpinantis partneriu, einant į darbą. Laikas sau, meilė sau atsiranda tuomet, kuomet mes po truputėlį savo dėmesio pagalba pradedame kvestionuoti ir įsiklausyti į save. O kaip aš jaučiuosi? O ką aš sukūriau per šitą situaciją, kurią aš mačiau šiuo metu? Kas mane patiko šitoje situacijoje? Kas mane labiausiai skaudino? Ką man ši situacija išorėje rodo mano viduje? Ne tam, kad aš mentalizuočiau ir analizuočiau, bet tam, kad galėčiau kažką kaip gyvenimo kūrėja pakeisti per atjautą, atleidimą ir meilę sau, savyje. Jūs esat režisierė, jūs esat kūrėja ir jūs esat aktorė, žiūrinti šį filmą, kuris kuriasi priešais save. Tad jeigu mes neprisimšim šios atsakomybės, mes niekada nesimėgausim šio filmu, kuris vadinasi gyvenimas. Mes niekada nesimėgausim šią mokyklą, kurios vadinasi pamokos. Mes priimsim per daug rimtai, per daug asmeniškai ir niekada nesuvoksim, kad mes jas sukūrėm tam, kad galėtume perkurti.
Todėl jeigu esate šioje nuotaikoje ir šioje įžvalgoje, kad aš kuriu, kad mano rankose tai yra ir aš noriu vis labiau ir labiau prabūsti, aš noriu vis daugiau ir daugiau turėti instrumentų, ne kaip prievolę, ne kaip dar didesnį užsikrovimą ant pečių, bet kaip galimybę, kaip meilę savo, sakykime, sutartį, kuomet man reikia, aš atsiguliu ir pamedituoju, kuomet man reikia, aš įsijungiu meilę savo ir padarau praktiką kartu su Leonora, kuri yra fantastiška praktika. Mes galim šokti, purtytis, aktyvizuoti, kvepuoti. Aš turiu galingą praktiką, kuri dirba su mūsų vidiniais blokais ir, aišku, galinga praktika, kuri yra atsakinga už sensoriką ir seksualumą. Ir, aišku, testas ir ryšys, kur mums padės išsiaiškinti vyriškus ir moteriškus energijų dinamikas, kaip mes kuriam savo santykius savyje ir su kitais tiek darbuose, tiek šeimoje, tiek su savo partneriais. Be galo didelis šaltinis mano 7 metų kelionės į tobulus santykius, kuriuos pasiekiau ir mėgaujusi šiuo metu, atnešė man be galo daug dovanų. Todėl, mylimos moterys, jeigu šiuo metu jūs esate savo kelionėj, savo procese, savo, nu, galbūt santykių naktyje arba santykių pakilėjime, žinokite, kad atsakymas ir ryšys puoselėti ir kurti, pradedant nuo savęs, yra pagrindinė ašis. Junkite su savo kvepavimu, su savo jėgos vieta per gimdą, puoselikit savo intuiciją per širdį ir žinokite, kad visada yra ta pagalba arba ta ištiesta ranka, kur kažkuri kita moteris jau praėjo tą kelią ir tu niekada nesi ir nebuvai viena. Todėl gali paimti tą ranką, kurią šiuo metu aš duodu tau ir dalinuosi šios savaitės galimybę prisijungti prie meilės savo online kurso, jeigu dar nesi. Žinau, kad ne viena iš jūsų esate jau prisijungusi ir pasidovanoti savo dovaną, kuri šią savaitę yra 88 eurų nuolaida ir tu gali įsigyti ją vos už 100 eurų. Jei esi Facebook kanale, prisijung paspaudus nuorodą viršuje. Jeigu esi Leonora Bio Instagramos kanale, gali pasinaudoti bio nuorodą ir pasidomėti daugiau, kas lauks tavęs šioje nuostabioje meilės savo kelionėje, kuri liks tau visą likusį gyvenimą. Na, o ką, aš jums visoms linkiu nuostabaus vakaro, pasiruošimo tai kolektyviniai, sakykime, šventai, kuri gali atrodyti komercinė, gali atrodyti labai stipri, kad ir kas tai bebūtų, tai yra kolektyvinė energetinė jėga, kuomet žmonės atsikelia su galbūt platesnė šypsena arba su gilesniu liūdesiu ir pagalvoja apie meilę. Todėl tegul meilė būna prasminga tau, prasminga tavo gyvenime, kad ir kur tu bebūtum, kad ir ką bedarytum, kad ir kokią pamoką bepraidinėtume, žinok, kad tu esi režisierė, kūrėja, aktorė ir tu turi jėgą keisti šį filmą, jeigu tau tik norisi. Apkabindama visas, lauksiu jūsų atgalinio ryšio, lauksiu jūsų komentarų, rašykite, kaip jums ši informacija integravosi jūsų gyvenimą. Jei turite klausimų apie meilę sau online mokymus, rašykite mums, mes būtinai padėsime jums juos atsakyti į bet kokį klausimą ir, aišku, bendrauti toliau. Aš be galo esu dėkinga šiai dideliai Lietuvos bendruomeniai iš viso pasaulio. Žinau, kad mūsų yra daug skirtingose šalyse ir aš be galo esu dėkinga kiekvienai moteriai, kuri prisilietė į mano gyvenime per mokymus, retrytus ir bendravimą internetu, nes tai atnešė man dar didesnių išvalgų apie save ir apie galimybes, kaip moteris gali puoselėti savo gyvenimą per meilę sau ir kitiems. Gražių švenčių ir nuostabios savaitės. Žydėkit, mylėkit ir skleiskit šį gėrį kitiems. Ačiū visiems. Iki.